Bet negaliu paskutiom timpom, kaip aš nešioju, man tai kaip moteriškos timpos. Reikia specialiai krepšinį. Blin. Vienu žodžiu, jie tik nemoko ir nepasitreniravo. Pirmas rungtynės tokius ramius buvo, nieks teisėjus nekeikė, dabar iš karto jau Meras atėjo. Ant stovi, lyg, šnekasi. Malon šnekasi, stovi. Deividas Gailius, 10 numeris, prasižengė pirmąjį kartą. Nemoku švilpti, gaila. Keista. Paprastai meta visi tokia aukštatie. Toliau tiek nėra. Čia nebuvo tipo? Ne, nebuvo. Vienintelė viltis, kuri gali mesti. Šiauliuojas ar buvo? O, kaip suklaidina, gražiai. Baigs gerklę, prašau, čia. Viktor Karasinčiuk, 5 numeris, prasižengė pirmąjį kartą. Keitimas Budvelnių komandai, aikštelėje 1 numeris Emanuel Žans ir 25 numeris Igor Krivcov. Praeitais metais. O, ko jis čia dabar? Jį išvarė. Ką? Tai, kad Neptūnas nepralaiminėjo, paskui pabaigoje jis jau nebuvo. Bet kaip daryšia, kaip treniravai komandą, dabar prieš ją turi būti. Šiauriai daryšia. Tai matai, dėl to komandas važiavo. Gerai Lietuvai.
Nu, kaip duoda pasą, blin. Nepataikys tu jo. Pasą davė tiksliai, tik kiti įmintą. Jo, negaliu kaip duoti. Savo vietą, jeigu jis nesiklausia. Leonas, ketvirtasis numeris, prasižengė antrąjį kartą. Privertėm. Išmokinam. Mėčio trūkšinė moka. Gailius, jis ten Italijoje nieko gero nenuveikė, tai čia. Man atrodo, nebuvo žingsniai dabar pas jį. Ja. Deividas Gailius, 10 numeris, prasižengė antrąjį kartą. Įgimai komandose, padivelinių komandoje aikštelėje 15 numeris Konstantinas Kiempo. Klaipėdos